Nauji metai. Geri nauji metai. Aš manau bus. Stengsimės padaryti gerus naujus metus. Kaip atšventi naujus metus? Kiek treniruotės laisvų dienų davė? Laisvų dienų nebuvo daug. Kaip atšvenčiau, pasiliksiu savo. Jonai, apie rytojaus rungtynės. Koks varžovas Spartakas? To galim laukti? Tikrai varžovas yra labai stiprus. Laukti galim visko. Dabar ruošiamės. Dar rytoj rytinę dar nagrinėsim viską iki pat galo. Ir manau, būsim 120% pasiruošę vakare varžyboms. O ką treneris akcentavo, ką reikia to kaip dėmesį? Viską, jų puolimas yra gan stiprus, tai būtent jų puolimą. O tau, Jonai, kurios rungtynės svarbesnės, prie Spartaką ar prie Žalgirį šeštą? Man visos varžybos yra tikrai labai svarbios, neskiriu varžybų svarbesnių ar ne, tiek pat prieš bet kurią komandą žaidžiu 100%. Aišku, Žalgiris tam žina kova, tai manau, nežinau, visos varžybos svarbios. Ar galima sakyti, kad Spartakas kol kas tikriausias varžovas, kol šiemet buvo jūsų kelyje? Na, jie taip, jie nepralaimėjo, yra dar nei Eurocup, nei VTB, bet kaip pasikartos, kiekvienas varžovas yra stiprus. Manai, varžovai guodėsi, kad nuo 23 dienos pat rytojaus nebus turėjo rungtynių. Jūs žaidė daug rungtynių. Kaip pas manai, geriau yra turėti pertrauką porą savaičių ar geriau neįsimušti iš to ritmo? Nežinau, galbūt geriau neįsimušti iš to ritmo, turėti dabar varžybų. Galbūt sezono pabaiga, ne tiek daug varžybų yra ir tada galima daugiau laiko, kai labiausiai reikia, jeigu sezono pabaigoje yra laisvesnis grafikas ir daugiau laiko poilsio galbūt yra. Galbūt tas yra pliusas. Ne, kaip pasijautiesi, jau tik atgauni savo žaidimą po tos tokios duobės porą varžybų? Jo, žinau, kaip buvo ta duobė, tikrai kaip visi matėt. Nežinau, stengiuosi dabar dirbti, kad treniruočiau to labiau, kad iš tos duobės išlipti. Kaip ir jau pasijauta gal šiek tiek, man noriu prisikalbėti, bet pat save noriu nuteikti ir svarbiausia, kad finaluose būtų 160%. Nebuvo liūdna, kad per kalėdas treniruotis daug reikėjo? Kai mėgstamas darbas yra treniruotis, tai manau tikrai neliūdna. Jeigu, pavyzdžiui, mėgsti švęsti ir tau duoda šansą švęsti, patinka, aš mėgstu treniruotis. Gau šansą treniruotis. Ar turėsit motyvacijos kažkiek daugiau, vien todėl, kad varžovai nepralaimėjo dar? Tikrai yra papildoma motyvacija dar, bet manau, prieš žaidžiant prieš bet kurią komandą mums netrūksta motyvacija. Jonai, ar NBA sezoną ir Toronto žaidimas iki? Girdėjau. Kokį įspūdį palieka? Bet tik tai dvi varžybos, tai labai didelį įspūdžio, tai aišku, nežinau, nenoriu vertinti, nenoriu kažką kalbėti. Dabar man vyksta sezonas šiandien, tiesiog pažiūriu, kaip jiems ten sekasi. Ane, kaip vertinė antrojo etapo Europos turės varžovas? Jau antras etapas, manau, yra vis tiek stipresnės komandos. Jau nebebus, manau, lengvų pasivaikščiamų. Tai bus varžybos vien tikrai. Tai labai taškas į tašką, manau. Kurio komanda laikai didžiausiai varžovai to motyvės? Būtent grupė. Aš manau, šitoje grupėje yra visos komandos labai panašios, labai lygios. Jeigom ir tikrai labai bus sunku. Labai sunku nuspėti, kas gali rinkimoje. Manai, kad antram etapė daugiau žiūrovų susirinksis į mes. Norėčiau galbūt pakviesti, daugiau susirinkti. Viliuosi, kad daugiau susirinks, nes labai svarbus yra sirgalių palaikymas. O kaip paaiškintum, kodėl šiemet mažiau žiūrovų? Ar dėl to, kad Europos taurė, ar po Europos čempionato visiems galbūt atsibodės, kaip krepšinės yra? Tikrai žinau, tik nežinau, kodėl. Tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą. Ar žiūrovų reikia?